No, I'm not afraid, I'm not afraid to die. Sveiki visi, su jumis MCCraft komanda ir šiandien pristatome naująjį Minecraft survival video. Taigi čia epizodas 12 ir sugrįžtume su naujienam. Tai va, kaip matote, mes jau persikeliam į mūsų tą naująją vietą, kurią mes sakėm. Ir tai va, žodžiu, tai dabar šis video bus ant mūsų namų statymų ir kaip žinote, procesas bus pagreitintas. Tai jo, kaip matote, įkeltas naujas video yra RPG Immersional. Ten naujas modpackas, kurį mes pradėsime žaisti dabar ir tai va. Tai žodžiu, dabar perlydžiu aš jau tiesiog tegul Airdas dabar pasako, ką jis nori ten. Na tai va, sveiki visi. Ir jums kyla klausimas, kodėl portalas čia pastatytas? Portalas pastatytas todėl, kad mes, kai kraustėmės, Ignas iškirto seną portalą ir jis paės daug, daug toliau, jis pastatė portalą ir jis portale tiesiog ieškojo to, ieškojo Blaze Road fermos. Jis ją surado ir tenais netoli pastatė, pastatė portalą ir mes čia atsispavinom ir tiesiog... Jo, ir iš tikrųjų labai, labai dabar laimingas vien todėl, kad čia yra portalas, kurį mes iš karto pasistatėm ir mes į portalą jėje galime iš karto pamatyti vieną iš mūsų reikalingiausių vietų dalykų. Taigi aš jums to jas parodysiu. Tai va, žodžiu, tikrai yra labai fainas dalykas ir manau, mums dabar jisai labai, labai visiems pravers. Tai jo, greičiau tegul čiankus mums čia laudina. Ir liktais va šitoj vietoj, jau matote, kol neužlaudina čianku. Bet vis tiek matote jau Blaze Roadus ir matote visus nedirbrikus ir taip toliau. Tai va, žodžiu, mano namas, kuris dabar bus, tai aš irgi manau, galbūt dadėsiu irgi porą nedirbrikų. Nežinau dėl šito, bet gal vėliau, kai gražinsiu, tai tada ir dadėsiu. Bet taip, tai nežinau, nelabai žinau, bet vis tiek. Tai va, žodžiu. Žodžiu, tai va, mūsų namų, kaip ir projektacija bus padaryta, atsargiai zombių pastavė čia 5 milijonai su pusė. Ir bus ta... padaryta toks dalykas, kaip ir... Ir, palauk iškelį. Jo, tai mes dabar susirasime tas vietas. Nu, mano, tai ten jau bus namas. Aš jau maždaug susiradau. Ir mes daug, kodėl mes išsirinkome, gal jums kyla klausimas, būtent čia vietą. Na, aš išsirinkau būtent čia vietą, vien todėl, kad jinai man labai, labai, labai patinka. Čia nėra tų, kaip būna, čia žemynas. Žemynas man nelabai patinka, bet man nepatinka žemynai tokie, kur būna. Pavyzdžiui, dalėsim ten pilna medžio aplinkui ir taip toliau. Nu, ši čia yra be ryšio. O vat ši čia, kur mes dabar nuėjom, tai vat labai labai man kažkaip prie širdies, todėl kad čia nei medžių beveik daug nėra nieko, tai čia galima jau normaliai iš tikrųjų apsigyventi, tai va. Žodžiu, aš dabar pasiemu savo visus armorus. Tu nematai mano enchantinto diamond swordo? Man atrodo, kad aš jį pasiemu. Koksai? Su šarpnės kažkelinti ten buvo lytis. Jo. Nes tu, man atrodo, kai mirėjai ir jisai nukrit. Aš jo nerandu. Jo, jo, nes tu kai mirėjai. Jo. Jo, jo, su šarpnės 5. Gal galėtų man atiduoti? Jo, va. Nes aš atsargiu zombius. Ai, čia kur, nu kiek čia tu village'ai zombi, čia gal village'ai miestelis netoli, ką? Gali būt. Galėsim paskui paslunkinti per savo teritorijas. Tai jo, bet tai sakau, reikia dabar pirmą statyti samą. Na tai žmonės, kaip ir suprantate, manau, procesas yra jau pagreitinamas ir sėkmės žiūrėjime ir laukite mūsų, kol sugrįšim. Tai iki.
va, mes ir vėl grįžome, kai matote, mes čia daug nieko nepasistatėme ir kodėlgi nepasistatėme ir kodėl sustabdėme greitį, pagreitinimą, tai vien todėl, jog mano manimu yra taip, kad viską per šį video mums neišės pasidaryti, mano manimu, ir mums tiesiog tikrai užtruks labai ilgai laiko. Ir manau, mums reikėtų tai viską pasidaryti už kadrų, manau, jums patiems žmonės būtų geriau, jeigu, na, kaip aš suprantu, tai kuo daugiau tam bus video, tai, ta prasme, kuo didesnis video laikas, tuo jūs nežiūrit ir man atrodo, jo, tai jeigu šitą dabar video mes visą taip turėtume filmuoti, tai čia vis šitas video virš valandos ilgumo būtų, tai aš abejoju, ar čia jums būtų įdomu, tai aš manau, mes viską pasidarysim už kadro šitą namą. Visus namus savo ir tiesiog jūs pamatysite juos kitam epizoduose, o kiti epizodai jau bus tikrai labai įdomi, nes mes turime jau ką ir nuveikti, tai yra blizrodai visokie, tais, kas dar, tai paušinai, kovojamai su videriais, su viskuom, su enderiais, su enderdragonais ir visa kita, na tai jo, patys suprantate, na tai va, atsiprašome už šitą dalyką dėl to, kad tikrai yra labai, dabar daug laiko užtruks, bet kitą video vis tiek pamatysite mūsų naujus namus ir jo, nes aš pagalvau, kam dabar laiką švaistyti, jeigu galima už kadro viską pasidaryti, tiesiog pamatėte, kad mes jau persikeliame į naują vietą ir manau, jums tiek užtenka iš tikrųjų. O taip, tai dabar perleidžiu žodį Airių durisai, ten irgi kažką sakė, norėjo pasakyti, tai prašau. Tai va, dėl, gal kažkam dar kyla klausimas, dėl ko mes dar nerenkam ir filmavimas į mūsų žmogaus, todėl, kad manom, kad dar per mažai yra anketų ir tiesiog gal dar kažkas mūsų nežino, bet turi YouTube'es account ir jūs pasakytumėt ten savo draugui, draugiai ar dar kažkam ir tenais jis pabandytų ir patektų. Na, tiesiog manom, kad dar per mažai yra anketų ir tiek. Na, tai va, žodžiu, žmonės, čia toks nedidukas video ir buvo, iš tikrųjų, bet mes, iš tikrųjų, kaip ir minėjau, viską pasidarysime už kadro, tai manau, šis video kaip ir informacinis taip pat buvo, bet tiesiog, kad, ne toks ir informacinis čia mažas video, bet tiesiog pasakėme, kad mes persikeliame naują vietą ir, nu, kaip ir minėjau, pirmai. Tai va, žodžiu, žmonės, manau, jums patiko šitas video ir laukite mūsų naujo video su jau naujais namais ir ilgesnio epizodo laikotarpį, todėl kad šis video, kaip ir minėjau, jau netoks ir geras, todėl kitas video jau bus pradėti daryti visi dalykai, kaip ir turėsim jau naujas patalpas, tai ir bus gerai. Tai va, žodžiu, su jumis buvo MC Craft komanda ir iki.